Atrodo, kad vasaros kaip nebūtų. Žaidėt, jeigu nebūtų tų sunkių mėnesių Venesuelai, Londone. Ne, tikrai buvo labai sunku. Ir tikrai esu labai pavargęs, neatsimenu, kad labai tai pavargęs, nes tikrai naujas treneris tikrai griežtas ir didelio žaidimo tempą palaikom. Nežinau, ar turbūt patys matėt mūsų taip žaidžiančios gynyboje, kad spaudėm po visą aikštelę. Tai tikrai buvo sunku ir dabar einu miegoti. Bet kaifavot nuo žaidimo? Nu jo, kol matėm aikštę, tai kaifavom. Ne, neblogai žaidėm, bet sakykime, pagrindinis buvo gal gynyba dėl to, kad išmušė juos iš vėžių, o esam polime dar tikrai nepasiruošę, tokių buvo chaotiškų atakų, bet čia normalu, mes net praktiškai derinių neturim, žaidėm tokį chaosą, taip kad kai susistatys viskas į vietas polime, turėtų visai vaizdas neblogas. Kaip iš žaidėjas, kaip vertini tos pačios pozicijos krepšininko Žalgiryje Lafiato pasirodymą šį vakarą? Aš neskiriu, sakykime, taip, jo pasirodymą. Tai visos komandos buvo bendras pasirodymas, jis visai neblogai padarė tą, ką turėjo padaryti. Ir, sakykime, nežinau, aš stengiuosi, kad visa komanda kartu žaistų kaip vienas kumštis, o ne kažkoks žaidėjas atskirai kažką darytų gerai. Vieną kartą vienas, kitą kartą kitas. Čia dideli žmonės gerai, pelnė daug taškų, bet netame esmė pas mus. Man dar trenerio filosofija yra būtent grįsti žaidimą gera gynyba, aktyvia gynyba. Nu, aš manau, kad iš pirmų varžybų jau galima spręsti. Aš pats realiai buvau tik tai 2-3 treniruotės, nes turėjau problemų su nugara, tai pirmąjį tik pradėjau sportuoti, bet pajaučiau, kad kitoks stilius, skibi gynyba ir tikrai dideliu tempu bėgam į puolimą, taip kad aš manau, kad tokiu stiliu mes žaisim visą sezoną. Man 18 taškų ar Vilniui lauksim intrigos ar nelabai? Sunku pasakyti, čia priklauso nuo mūsų, jeigu mes vėl išeisim taip nusiteikę, tai manau, kad viskas bus tvarko. O manau, kad būsim nusiteikę, nes kitu atveju treneris rodo į suolą.